Esam Zakopanėj, labai labai daug žmonių, labai labai daug žmonių. Dabar suprantam, kodėl nebuvo nei vieno laisvo viešbučio, nes net nėra kur mašinos palikti, ką šnekėt apie viešbutį. Bet radom vietą iš trečio rato ir dabar bandysim eit pasižiūrėti, ką gero galim šiandien nuveikti. Turime susiplanavę vieną trumpą ėjimą pešėmis, tai dabar pabandysim pagrįžti į kalnus ir galbūt kažkas puikus. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Aš žinai, galvoju, kad reikėtų man atsiimti absoliučiai visus priekaištus Norvegijos haikam, kad tavai žmonių minios, nes tiek žmonių, kiek čia eina į kalnus, aš turiu gyvenimą nebuvo matęs. Einam akmenuotą dangą ir labai keista, nes kaip tik reikia žiūrėti, kur kojas dėt. Jinai dar gan slidinės, panašu, jog truputį lyja arba upelį kažkur nuteka. Ir noriu tikro kalno takelio. Šitas man nepatinka. Man atrodo, kad tuoj pasidėlės šitą patį. Čia grįžtam prie to, kur iš Tadžikijos filmo, kad noriu ko greičiau nežintis iš Pamyro greitkelio ir kai Rūta vasako, man atrodo, rytoj to gailėsiu esu, ne? O gailėsi? Ne. Taip, tai gal vis dėl to nepasigailėsi rytoj. To nekeista, kad visi eina žemyn, o mes viršų. Mes niekada nebūnam tokie patys kaip visi. Tai aš kažkaip net jaučiuos kaip visada. Kilom ir pakilom. Ne, iš tikrųjų tai tikėjomės biški geresnės apžvalgos aikštelės. Tikėjomės biški geresnės apžvalgos aikštelės. Radome tiesiog properšą ir tiek. Nu, bet tikėkim, kad rytoj bus geresnių vaizdų. Nusprendėm dar truputėlį paeiti kitu hiking trailu. Ir panašu, kad to jau atsivers superinis vaizdas, daug gražesnis negu nuo to viewpointo. Aš po to šiek tiek sudvejojau, kad gali būti, jog mes nepasiekėm iš tikrųjų viršūnės. Jūs to nesakykit, Dagniai. Dabar privalai pasakyt, pasakiai. Nieko gero. Pasakiai. Nieko gero. Pasakiai. Nesakysiu. Ką vienas nevaisi. Truputį tokių pamąstymų atėjo į galvą. Kažkaip, kai atvažiavom čionais, aš kažkur tai pamačiau užrašą, kad haikinimo treilai yra skirti haikinimui ir kad neikite ten, kur jum negalima eiti. Ir man tas kažkaip sukėlė tokią keistą mintį. Aš suprantu, kodėl tas buvo parašyta, aš suprantu, kad kai yra tokios masės turistų, tu negali niekaip kitai padaryti, bet ar nesigauna tada tasai toksai, kai atvažiuoja tie šimtai turistų, tūkstančiai turistų, kokie šimtai, kad jie kaip kokios savelės į tuos kalnus sulipa, pasigano biškelį, nusileidžia ir tas toks, nežinau, kur yra ta magija, kur yra ta romantika, kai visi pasidaro tas pačias nuotraukas, vieniem išeina geriau, kitiem išeina prasčiau. Bet visumoj tai yra kažkokia tai paroda. Ta prasme, tas pats, kas nueiti į paveikslų galeriją, pasižiūrėti paveikslus ir tiek. Kur yra ta magija? Jeigu nori neklausyti taisyklių, tai važiuoji ten, kur jų nėra. O kur jų nėra? Nėra visoje Azijoje. Gali drąsiai važiuoti tą pačią Tadžikiją ir varyti į visus kalnus, kur tavo širdėlė geidžia. Čia faktas, kad bus apribojimus, to reik susitaikyt, bet tu važiuoji žinodamas, kas čia bus. Tai turi prisiderinti, mylėti gamtą ir netrypt to, ką nereikia trypt. Ką tik nusileidome iš kalnų ir sakyčiau, kad jau turbūt pačiu laiku, nes praktiškai paskutinė atkarpa buvo patamsyje ir dabar jau irgi nelabai kas matosi.
Na dabar bandysim išspręsti klausimą, ką darom su vakariene. Ir tada po tamsį ieškosime, kur mes galim pernakvot. Nes, kaip žinia, viešbučių mes neturime. Dar neintensyviai ieško nakvynės vietos. Galvojom, gal surasim paskutinės sekundės pasiūlymą, kuris bus žiauriai pigus, žiauriai arti ir žiauriai geras. Bet ką jūs manus? Nerandam. Jeigu taip ūkiškai, tai tamsu kaip šiknoj, mano mašino šviesos absoliučiai nieko neapšviečia, tai aš važiuoju pusiau aklomis. Atvažiavom į kažkokią tai vietą, nelabai aiški, bet iš esmės nusižiūrėjau per Google Earth'ą. Manyčiau, kad visai neblogai, čia teka ganėtinai graži upė. Ir čia yra tokia aikštelė, kuri be iškios paskirties, bet manau, kad bent jau šiai nakčiai tikrai mum tik šitą nakvynę. O rytoj žiūrėsim, gal ieškosim naujos. Kaip vertintum šią dieną? Gerai, fain, man patiko. Ame? Taip, man patiko haikas. Ne, man haikas irgi labai patiko, man labai patiko vaizdai. Man kas nepatiko, tai labai daug žmonių. Aš... Nu, bet šitą ir tikėjomės, tai nemanau, kad čia ir kom stebėtis. Ne, nu taip, mes tikėjomės to, bet visada gali tikėtis, kad bus geriau, negu kad tikėjęs. Bet ja, bet, nu, aš tikiuosi, kad... Ne, aš labiausiai ko bijau, tai kad rytoj mano neatlaikys kojas, nes jau šiandien jos skauda. Bet... Jeigu neatlaikys, nuleisim tave su funikulieriu. Su malūnsparniu. Ne, per brangu. Tu tiek nekainuoji. Tu manęs tiek nemyli. Jo, ne, bet šiaip tikrai faina diena, faina pradžia ir aš manau, kad rytoj bus dar fainesnė diena. Taip. Ir būtinai turim nusileisti su tuo funikulierium, kur yra supynas ir gali kojytę maskatuotis. Ten ne funikulierus. Ne, aš žinau, kas ten yra. Keltuvas. Bet ten gali kojytę maskatuotis, būnant labai aukštai. Tai aš tave ten paleisiu leistis. Nes aš važiuosiu vieną, jeigu tu nevažiuosi. Gerai, labą naktį.